kiekvienas už šakų paėmą ir viskas turiu kampu. Dar vieną reikia. O, ir nešam vežiai iš šonų. Kurį? Skruzdėlynas. Ja, turėsim skruzdėlyną, dar ne bet kokį. Dabar toliau. Reikia suplanuoti, nu, geriau irgi patark, betonam cechą. Vieną gal, tada gal kažką tai kaip daryt, kad greičiau būtų. Ne, tai dabar ta tiesa, situacija tokia dabar, situacija. Rimas pasikrovęs detalę šiuo metu išvažinėja iš Vilniaus. Taip, kad vieną, dvi valandos, nu ir turbūt dar daugiau. Nes važiavimas tai ne mūsų, mes tai važiavom greitai. Reiškia, jis judės iš Vilniaus, jam 300, nu ne, ne 300, 200 gerai kilometrų. Jo. Tai va, tai taip mes dabar galim ramiai, gražiai, pailiui viską daryti. Pirma, susipažinti su vieta. Antra, nueisim prie simbolinio kapo, uždegsim žvakutes, nu ir paskui pradėsim žvyrą nešioti ir akmenis nešioti ir ruoštis betonavimą. Dabar šitą vietą, čia manęs klausė bendra keleivis, čia Lietuva buvo, čia yra gryna Lietuva, tai yra Suvalkų, Punsko, Seinų kraštas, tai yra mūsų, reiškia, daugelio šviesuomenės, kultūros veikėjų, nu, mokymosi, buvimo vieta, kultūrinių įvairių veiksmų vieta, pavadinimai, kaimai, ežerai, upės, viskas turi, kaip sakant, mūsų pagrindą. Plius, svarbiausia, nuo giliausios senovės yra Jotvingių Šiurpilių piliakalnis. Tai yra didžiulis įtvirtinimas, jis, man atrodo, aukštesnis piliakalnis už Gedimino kalną. Prie jo yra vadinamas išvertus turbūt gal kapų kalnas, gal laidojimo kalnas, lenkiškai Kasolnaja gora. Kažkas bažnyčios, bet tai šventovės kalnas, šventovė ir laidojimo vietos. Nu, viskas čia. Ir ten nuo to regiono, nuo to va, Šiurpilių, prasideda Šešupė. Iš gražios pelkės, aukšti pelkės tekava, Sprindžio upeliukas. Plius mes, kai buvom prie Šiurpilių piliakalnio, iš jo yra paimta žemė, kurią mes išpilsim į pagrindą. Prie Šiurpilių krašto piliakalnio mes suradom tokį akmenim išgrįstą, nu, sakyčiau, plotelį, kaip ir 2 metrai, ant pusantro ar kažkas tokio, bet grinai tokiais akmenim sudėta. Ar ten senovinis laidojimas, ar ten kokį nors partizaninių laikų palaidoti žmonės, ar ten ką nors reiškia, čia reiktų įsiaiškinti. Tai va, tai situacija dabar bendrai čia yra šitokia. Tai yra senos Lietuvos žemės. Dabar partizaniniu metu, kadangi siena buvo čia pradžioj labai nerimtai saugoma tarp Lietuvos ir Lenkijos, tarp Sovietų Sąjungos ir Lenkijos. Tai partizanai naudojosi ryšiams, o galbūt ir prieglobščiu čia už sienos pereina, čia jie susitvarko, Lenkai čia matyt taip žymiai. Lietuviai. Tai yra nu, lietuviai, bet Lenkų, sakyčiau, saugumas. Urzintis piščenstva. Jo, žymiai taip švejam, nu, gal. Čia, man, da, nebuvo Liaudės Respublika įkurta, tavo prosovietinė, tai štai, pro pirštų žiūrėjo. Jo, kam čia per daug. Nu, ir va, lietuviai čia pereidavo, reidavo į vakarus, nu, ir mūsų eilė partizanų, kaip Lukša Daumantas su savo būriu, kaip va, Krikščiūnas, kuris čia žuvo su savo adjutantu, ir eilė palaikymo netgi buvo būrys, kuris padėdavo pervest tuos žmonės į čia ir jie čia veikė. Gyveno pa žmonės, taip labai galbūt sakyčiau irgi pradžioj, nu, laisvokai, statė bunkerius, ruošėsi ir panašiai.
Nu ir kada jau dar sieną sustiprino, pasirodė jau tikrai sudėtinga ir reikėjo ryšių su vakarais, tada reikėjo rimtai slapstytis ir va turėjo tokį bunkerį. Tam bunkerį žuvo Kriščiūnas. Taip. Jurgis Kriščiūnas ir prabulis Vytautas, jo adjutantas. Antiek tai buvo svarbus asmenys saugumui, sąjungos, sovietų saugumui, kad būtinai norėjo juos paimti gyvus, bet kokiam sąlygom, ir pristatyti nu, ten, kur jiem reikia. 200 sovietų saugumo ir lenkų saugumo karių apsupo šitą vietą keliais ratais ir pradėjo tą jau vykdytą operaciją. Pagal viską turbūt susisprogdino šitas Kriščiūnas. Nu čia gal tikslesnių. Mano nuotraukose tai nesusprogdino, nusišauta. Nes jokio sužalojimų nėra leidę. Jo. Nu ir ką. Reiškia, kūnas turbūt irgi, nežinau, iš kur čia ta mada, kad reiškia neduot palaidot. Ne, čia instrukcijos buvo. Instrukcijos. Aha, reiškia, kad žmogaus atminimo nebūtų, kad nebūtų. Taip, vietos nebūtų. Vietos, kur ten jo, taip toliau, kad nebūtų pagarbos ir panašiai. Tai va čia Lietuvoj susišaukė toks vienas labai žymus partizanas prie Giedraičių, ten tos apylinkėse sukosi. Slapyvardis Vėtra pavardės, dabar nežinau, ant tiek jisai buvo gaudomas, ant tiek jisai ten tą saugumą įžūliai tiesiog pabėgo išvežant su vyrais, iš traukinio grįžo. Nu, žodžiu, jie buvo įsiutę, tai kada jį pagavo ar nušovė, tai vietoj traktorium sumalė kieme, kad neliktų pėdsakų viskas. Nu va, tai čia galbūt dar mane papildysiu Darius, kuris yra partizaninio nu, tokio, rekonstrukcijų specialistas, bet ir istoriją taip pat žino. Ir dar įdomiai apie saugumą pasakai tam. Čia saugumą. Čia papildyčia pagrindinės pasakyt, kad buvo, kaip 45-ais prasidėjo Lietuvoje persekiojimas partizanų, labai didelis miesto pajėgos, vidaus kariuomenė, pasienis. Pasienio užnugario kariuomenė, būtent net buvo kur vietos jau ten slėptis, taigi jinai pirmieji partizanai atkeliavo čia, kad pailsėt. Ir ten netgi yra tokia buvo Vytauto rinktinės, ketvirta kuopa, vadinos net kuri grinai keliaudavo į čia, kur čia paslėpdavo ginklus, durpynę, gaudavo iš vietinių lietuvių dokumentus, netikrus falšyvus ir galėjo gyventi ramiai iki 48-ųjų. 9 metų, kada įsitvirtino vadinamą Lenkijos liaudės respubliką, jau grinai posovietinės tos darinys. Ir aišku, čia žygiavo, jie toliau nenužygiavo, bet čia jie tapo tie partizanai labai svarbus, kada pradėjo ryšiai su vakarais. Tai čia dar pirmas tos atėjimas buvo per šitą sieną Jono Deksnio. Čia toks irgi spalvota asmenybė. Ambicijų daug, bet ir aišku, ir idėjus pradžioje buvo daug. Jis ten aišku, buvo paskui galo susipainėjus su visom amerikiečių, anglų, švedų žvalgybom. Nu, galutinis variantas tapo sovietų žvalgybos agento. Bet esmė tame, kad partizanai jį pirmą kartą pervedė irgi per šitą sieną. Trais antrą kartą atžygiavo į Lietuvą, jį pervedė ir paskui išvedė vėl. Išvedė jau su saugumo pagalba, bet kita istorija. Ir paskui 47-ais. Tuo pačiu ryšiu pasinaudodamas Juozas Lukša pirmą kartą keliavo į vakarus, irgi per šitas teritorijas. Tai aišku, dar reikia pasakyti, kad šita istorija vėl su kitu susijusi. Jau Juozas Lukša antrą kartą 47-ais buvo nukeliavęs į vakarus, o Lietuvos partizanai ryšių kaip neturėjo. Tai Dainavos apygarda po to partizanų vadų pasitarimo 49-ais irgi nutarė žinę pernešti į vakarus ir pasiunti Rimvydas Slapyvardžiu į vakarus. Ir kaip jie čia perėjo, vis dėlto su Juozu Lukša laiškų pagalba buvo susisiekta. Lukša lyg darė bent iš jo rašto, kad žygius, kad jį Rimvydą perveš pas save į vakarus. Bet gal čia netikėjo, kad jis gaudamas laiškus, netikėjo gal, kad čia kad tokia provokacija gali būti, ar kas jisai
kaip jis, iš vienos pusės tik buvo veiksmas, iš kitos tik atsako nebuvo ir iš čia pasiliko. Ir jau aišku, saugumas buvo jau daug duomenų turėjo ir gavo duomenis, jog čia yra partizanai ir va metė tas pajėgas jiems. Bet kas dar tokia istorijos būna, kad koks pavojingi žygiai į vakarus, va štai jie irgi vieni partizanai, irgi buvo jie čia žuvo, vienam buvo sunkiai sužeistas, neteko kojos, bet jis buvo užverbuotas. Ir štai paskui partizanas 51 metais neva iš Lenkijos ateina partizanai. Ir tas pats partizanas be kojos. Tai buvo, kad jau ten visi buvo persirengę agentai smogikai. O tokie neva ryšininkai irgi iš vakarų, neva iš Lenkijos. Ir sunaikino Dainavos apygardos štabą. Čia jau Leipalingio valšito laikų. Apylinkės, sakysim, ten beis tragiškai. Tai jau žuvo vadas ir jie sukūrė net netikrą štabą. Falšyva visiškai, kuris pradėjo naikyti kitus partizanus. Bet va, kokie pavojingi buvo ryšiai su vakarais, kad ne tik tikri keliavo per šitą sieną, bet čia dar yra istorijų daug, kaip saugumas siuntė savo agentus per sieną. Ypač 51-ais, 2-ais metais. Pastovės, neva, pogrindžio atstovas keliavo į vakarus. Jie žino ryšių punktus čia, jie pagal to žmonės eina, o iš tikrųjų tie žmonės jau padeda ne partizanams, bet padeda patys nežinodami saugumui. Ir štai tokių daug nelaimingų atsitikimų. Tai 49-ais jau čia buvo tas paskutinis, realiai, sakysim, tikras partizanas, nesaugumo agentas, koks žuvo. Nu, ir tuo baigis faktiškai visi žygiai į vakarus per Lenkiją. Bet jie čia veikia, ne, jie čia ką, ar jie čia tik slėpėsi? Nu, matot, čia 49-ais. Jie neveikia, matot, čia reikia konspiracijos, negalisi duot, kad veikia iš toj teritorijai. Ir 45-ais. Ryšiams. Čia buvo. Jis perdavė žinę į vakarus, kad yra sukurta nauja organizacija partizanų. Tai čia tas Krišiūnas Rimvydas. Taip. Netgi atrodo, buvo nerekomenduojama jiems. Čia nu kokio tai polimų daryti. Negalima buvo. Ne. Čia visai teritorija, kuri būtų. Konspiracija. Čia jokių nedaryti, ką būtis, teroro aktų ar kažko. Tai kažką nušaut, kažką padaryti. Čia tik reikėjo stėptis, nes negalisi duot, kad esi, bet čia bet buvo taip, kad apsupti, yra nuotraukos, yra ataskaita, kaip čia paimtas bunkeris, bet yra ir nuotraukos jų nufotografuota žuvusių. Būtent persinti Lenkijos saugumas į... Ir tada, aišku, prasidėjo masinės represijos čia. Ir ryšininkai buvo pasodinti į kalėjimą, ir ištremti kai kurie žmonės, bet jie ištremti ne į Sibirą, o gilumą Lenkijos. Lenkai turėjo savo tremties sistemą. Taip, nes lyg atrodo visą sieną, teisėje sauga buvo visai kita. Ta prasme, ne sovietinė, čia jau Lenkijos Respublikos. Man atrodo, Lenkai trėmė į tas žemės, kur iš Vokiečių. Tai žodžiu, sėdėjau į gilumą Lenkijos, kad nuo šitos sienų. Bet kalėjimai būdavo ne Sibiras, o aš čia. Jeigu 15-10 metų, tai kalėjime sėdėdavo Lenkijos lietuviai. Nu, aišku, jeigu pareikalavo būtų sovietų saugumas, tai būtų uždavę, aišku. Aišku, tardymo medžiaga jų buvo persiunčiama į Lietuvą. Kas čia vyko, kas čia... Bet realiai, kada buvo vaikai, kad buvo paskui kai kurie ryšininkai ant pasienio, kurie buvo perverbuoti. Nesuimti, o perverbuoti. Ir jie jau dirbo visai kitam dalykui čia. Tai čia jau tokia irgi saugumas. Čia, aišku, tų istorijų tokių pikantiškų, kaip pereidavo per sieną, kad ten grioveis eidavo, kad eidavo atgali per suartą teritoriją. Nes kas keisčiausia, kad 45-ais praktiškai retas susišaudimas buvo. Reti susišaudimai, kad praeidavo partizanai be jokių incidentų. Jau kaip, pavyzdžiui, saugumas neužfiksavo, kad Lukša 47-ais į vakarus nuėjo, bet prieš kažkur prie Vištyčio ežero, dabar į kurią čia pusę tik nežinau. Tai nes užfiksavo, o jau grįžtant susišaudimas buvo. Tai čia maždaug, kai mes pravažiavom sieną, ten Liubavas, ten būtent ten perėjo sieną ir susišaudimas buvo. Iš karto saugumas, kas čia įvyko, tai aišku, jau tada vėl sukėlė visą savo pajėgas, agentūrinį tinklą, kas čia perėjo per tą sieną. Nesitikėjo. Paprasčiausiai nesuprato, kad eis tokiu paprastu būdu. Nes jau jie jauti, kad gali partizaną eit, bet nežinojo nei vietos, nei laiko. Ir tos pas 47-ais metais visi buvo žinojo, kad partizanai eis per sieną
į vakarus, jau gavę operatyvinės žinias, bet jie praėjo pro vadinį Kaliningrado kraštą, neėjo per šitą sieną. Nors buvo jau pasienis buvo formuotas, kad laukit, kad gali bet kada eiti tie partizanai. Ir sakau, tų istorijų įvairiausių buvo, partizanai pervesdavo ir lenkus, kurie nenorėjo per repatriacijos komisiją eiti, ten oficialiai pereidavo, pervesdavo ir tokius civilinius žmonės. Kiti nepasiekdavo, kitus laikydavo, kaip pavyzdžiui, Kauno vieni žydai bandė, irgi kaip buvo tas sionizmo, kad reikia važiuoti į Izraelį. Važiavo su mašinom iki pasienio, bet buvo sulaikyti, pavyzdžiui, pasieniečiai sulaikė žydų ten šeimas kelias. Aišku, jau čia pereiti sieną lengva buvo, bet ne visada garantuotai, kad gali pereiti. Aš sėlda, dėl to jau savo pasienis veikinį būrys pasienio čia, kuris pakluso NKVD struktūrai. Dar aš tokį gabaliuką papasakosiu, vėl labiau toks spalvingas, kaip mūsų Daumantas ėjo per Ramintos tiltą, šiandien upė yra šitai girioj. Nu, jie ten gerokai susikovė su pasieniečiais, nu ir už to tilto žuvo vienas toks partizanas Kariūnas, jam beliko jau tik susisprogdinti, nes jis buvo sužeistas stipriai. Nu ir paskui jie čia įėjo jau į Lenkiją, taip pat labai išgazdino vietinius lenkų, reiškia tos, kaip ir vadinosi, tos saugumo. Policijos bezpečenstvo, tokia valdyba, saugumo valdybos. Nes maždaug įėjo tokie jau rimti, kaip sakant, vyrais, su rimtais treniruote, tai tie pasislėpė lenkų, reiškia saugumiežiai, tai paleidžia šūjus, arba ten buvo, kad, nežinau, vienas išlindo, tai tą sugavo, bet vietoj jam, kad kažką padaryti, tai sako, droštų ten greičiau panį ir viskas, tas pagarbą atidavė ir viso gero. Va, tai jie taip stebuklingai čia prasisuko pro šito Lenkijos, nes jos paskui labai rimtai ieškojo. Ir maždaug lenkam buvo įspūdžiai, kad lietuvių didžiulis būrys, nu, įsiveržė, čia pridarė baisybę eibių, bedingo kaip iš į vandenį, niekur nėra jų. Ir čia visi įsigandę žodį, nu visi, kaip sakant, suklusę, atėjo paskui traukinį sėdo ir išvažiavo ramiai. Ir dar paklausė įspūdžių vietinių gyventojų, ką apie mus pasakoja. Tai ten vėl prikūrė jiem visokių istorijų. Žinai, paskui jau išpūstos legendus tampa. Va. Nesusiekdavo. Saugumas partizanas, kaip šios Lukšos atveju, visada jisai daug išnipinėdavo, bet, kaip sakyt, atsilikdavo vienu žingsniu visada. Sako, jis gavo žinių, kad eis per sieną, kad buvo duotas įsakymas partizanams Lietuvo glas, tai reiškia, nukreip dėmesį, kad reikia ten kažką apšaudyti, kažką, kad mestų pajėgas įsklaidytų. Arba paskui žiūri, o kad jie jau žiūri, kad jau praneša pasienis, kad jau buvo kautynės. Jau nušauna, partizaną po kelių dienų, jau randa kišeniai lapelį, kuriame žaišta, kad dėl sienos perėjimų. Taip, tarpsime, vienu žingsniu saugumas visada atsiliko. Nes jau kaip ir jeigu jisai priekį žygiuoja, tai jau nesėkmės. Na, aišku, liūdnos istorijos buvo, kad Lukša grįžo, lėktuvo jau grįžo. Ir laukė. Buvo jisai po, nu, nepilnai metus dar, bet žuvo. Antra desantų grupė buvo, tai dar greičiau buvo, vienas žuvo, ten Kukauskas ir Butėnas. Tai mūsų pirmas žymeklis yra Butėnai, Kazlų Rūdos miške. Bet kažkai ten irgi išmetė tą, kaip sakau, gyvenime atsitiktinumas buvo, jau čia aišku nukrypsiu šiek tiek, bet kokios atsitiktinumas. Saugumas tik žinojo, kad atskris. Miega vienoj troboj sivėjas kaimo. Miega atsisukęs į langą, kai pamato, kad trys parašiutai nusileidžia. Jis greit metės šeimininkui pasakyt, žiūrėkit, kas čia daros, o ta šeimininkas buvo saugumo agentas. Ta prasme, jis greit tą pačią dieną, jis tą vakarą greit nubėga į saugumą informuoti. Ir prasidėjo didelį operaciją, daug miesto kariuomenės, virš tūkstančio kareivių, operatyvinės sudėtės viską, bet nepagauna, bet vis dėlto atseka pagal agentūrinius duomenis. Kas viena mokta, nuvažiavusi Kauną, vėlgi agentai pasako, kad kažkokioj ten sodyboj pas gilinį yra svečiai iš užsienio, desantininkai iš užsienio. Na, iš karto tokia maža sureaguoja, suseka. Po mėnesio suseka. 49 metais grįžta jūra Deksnys, tai iš karto papuola, nes jau agentas Latvis, tai iš karto po 5 dienų juos visus suima. Na ir paskui prasideda žaidimai.
čia permetinėja jūrų agentus, jau kurie radistus žvalgybos, o jie iš karto papuola į saugumo rankas. Iš karto, tą pačią dieną. Tokie manipuliacijos prasidėjo. Pasidėjo tie vadinami radio žaidimai. Siunčia klaidinančią informaciją į vakarus. Tokia pastoviai. Taip, kažkoks partizaninis judėjimas, tai kad jis čia jau nuslopęs, tai čia, kad čia vienas kitas vadas užverbuotas, nu, aišku, neužverbuotas saugumo, bet diskredituoja patį. Tačiau klaidino ir anglų žvalgybą, ir amerikiečių, vadinami radio žaidimai. Jie tęsis praktiškai iki 55 metų. Kol jau grinai ana pusė įsitikino, kad čia jau tikrai ne... Nebeliko. Kad jau čia tikrai apgaudinėjamus, ne, nėra čia jokių pogrindžių, nėra jokio. Sako, vakarai pavojingi buvo, bet saugumas perėmė tą visą kontrolę. Ir jau ryšys buvo netikras. Na, vietinis čia kultūros ir aušros redaktorius, veikėjas Sigitas Birgelis, sako, čia šitie žmonės tai vis tiek pralėjo kraują, čia jų žemė yra kraujas. Tai taip, kad tas kapelis lygtai, va čia simboliškas, ir labai gerai, kad į Jakimavičių šia kaimynas pastatė, nes nebūtų galbūt ir žinoma, aš neišlikau šitą vietą. Dabar šitą vietą tikrai va, pažymėta tokia tvorele, kryželiu ir dar tokia antkapinė lenta. Tai va, tai aš paimsiu dvi švakeles, uždegsim švakeles ten, gal pavalysim spyglius nuo to kapo šiek tiek ir pagerbsim jim tylos minutę. Pasakyti, čia koks metras 50 maksimum buvo aukštis jo. Tai čia gan to tais buvo kaip eini, nepamatai, kad čia jis yra, kažkoje anga yra. Jozai, nereikia! Turim jau. Tad va matos nuo to kontrai damą. Kas šiandien? Kas šiandien? O vietas rauk? Rap, nes kai užaugs paskui gigantinės, tai jos čia uždengsiu. Kitas senus mes... Kitas sudegusias, tai reikėtų išmės. Ten pasiįdėsim į tos vidų. Gėlių dar yra. Vat mačiu. Kiti kaip vienos aplonos atsidėjo daugelis. Ja, ja, ja. Čia šturmo grupė gal buvo maža. Nebus rudyje per tiek laiką, per 50 metų. Ne, jie negeležiniai yra. Restauravimas tų bunkerių, atstatymas, gal tiksliau atstatymas. Bet labai turbūt natūralu ir gerai, kada yra natūrali duobė. Ir joj nieko galbūt nėra. Gėlę gali padėti, žvakį uždegti. Daugiau žvakį uždegti gali. Kažką tai tokio prie jos pabūti. Nes čia praktika. Lietuvoj per šitus visus nepriklausomybės metus apie 40 bunkerių daugiau šiek tiek. Gal 40 atstatyta. Kad jau pusė daugiau sukuriuo. Jau juos vėl reikia statyti. Reiktų vėl. Jau tik duobėt. Reikia kaip... Kai dabar va tokia duobė, tai ten reikia jau gyvūnai apsikė. Ne, tai keli bunkeriai, kad atstatyti ir kad jie būtų prižiūrimi, tai to reikėtų tikrai. Tai va tokia ne. Tokia lyg būtų siūlymas, kad reiškia atstatinėti ne toj pačioj vietoj, kur buvo, kad erdvės tos negra, o imitacija šalia tenais, kitoj vietoj, tai kad imitacija būtų, kaip, nes čia jau reikia archeologinių kasinėjimų, o atkasinėti bunkeriai, o realiai archeologiškai atkasinėti vos keli Lietuvoj. O kas ta su kastovais, ten tie visi, jeigu kas buvo kažko stiklinio sudaužyta, su kastovu neiškasi gerai, nesurinksi visų šovinių ar ten kažkokių detalių. Randa, kad kasa bunkerį, randa ten stambios detalės, o kaip archeologai kasa, tai ten tų detalių šimtai visokių. O būtent Vykintas Vaitkevičius, paskui ten Aistė, tai Gediminas, irgi toks yra archeologas jauni, va dabar doktorantai. Tai va būtent jie atkasinėjo visi
apie Ariogalos Daugeliškių miške prisikėlimo apygardos partizanus buveinę. Tai ten archeologinių atradimų buvo, sakau, šimtais, jeigu ne tūkstantis buvo, būtent visokių detalių. Ten iki, nesakau, ten šoviniai, tai yra jau čia stambus toksai, bet net rado su šerpetukais kazinį užtrauktuko tas, va, tas mažytės detalytės net rado. O kitur, kaip sakyti, atkasėn, jeigu bus stiklinis kažkas, tai bokštin, kai lempos gauptas paukščių, su kastuvo jau ir nėra. Žodžiu, buvo paskubomis, suprantu, viskas buvo 90 metais buvo daroma, nu, iš pasakyti taip, nu, gerų ketinimų visi turėjo, bet profesionalumo trūko. O dabar va, konkretus atvejis, mano paminėti archeologai, va štai, atkasi. Ir kiek rado visko. Ir kaip tada galima atkurti istoriją. Tai tada visai kitaip tu matai vaizdą. Kas tam bunkerį buvo? Kad ne tik buvo, kad ten puodas ar koks didelis biudelis, bet da buvo visokių buities reikalų. 5 metus gyvenu. Tada galima atkurti, koks aukštis buvo bunkerio. Koks aukštis buvo, tai kad metas 50, nes pagal prisiminimus bunkeriai visur mažiau galima statyti vaikščioti. O kaip atkasa žiūri, kad ten geriausiai atvejai susilenkus. Jei galima tik tai. Archeologai daug padaro, daug tokių, kur neužfiksavę kiti šaltiniai. Tai gal žmonės mažesni buvo tada. Mažesni. Aš jau skiriasi kažkiek. Va, pavyzdžiui, tas, kur Lukšos antras bendražygis, Kazimieras Piplys mažytis, 2 metrų buvo vyras. Oho, tai tokie patys, net tiek laiko daug. Aš klausęs tų ryšinių, tai mažau, kokie ūgis buvo. Tai jau sakė, mano ūgis, nu jau, jeigu viskas, aš manau, mano žemaitis, vyriausias Lietuvos partizanų, vat mano mažau ūgio buvo, maždaug. Tokio. O Vanagas už mane, klausiu, tai sakė, žemesnis buvo, mažau, gal man būtų iki pėties kažkur. Už tai ir visi slapsti ilgai. Bet kas greičiausia, Vanagas su toks nedidukas viską, bet labai sveikatos geros buvo. Sveikata jam buvo. Atlaikė per tuos metus. Žemaičio šiek tiek su sveikata buvo. Nes bunkeriai labai sveikata. Pirmiausia, tai ką svarbu, tai sveikata. Ten sako, drėgmė, sanariai, ligos ir visa kita čia greit. Keli metai ir pradeda atsiliepti. Visi žuvo jauni. Nesuspėjo susirgto. Jeigu kas pagyveno po 5-6 metus vieną kažkas. Atsiradau sveikatos problemų. Lyginant su žemaičiu, kuriam mikroinsultas ištiko. Būnant bunkerių gyvenimą gyvenant. O daug susirgimų su šalimu. Peršalimu tai čia yra, jau buvo kasdieninė vos dalykas. Bunkeris, kaip sakyti, nemalonumas, o gyvenimas priverčia. Galbūt pagalvot, o gal ir pirmų numerį apie užvalgymą. Ir važiuoti šitokiai bėgeliu. Čia irgi va. Viesė ar keviesė. Ir slystam va šitą. Tai paskui prisijungiam va dar du iš šonų. Priekį, ir truputį va pakelko mašinas. Kapot, ir darbą į galą, kas gali. Aš tai nieko neturiu. Tai gero liščia. Dabar va kirti jau neiškvartys čia. Nu va, viskas. Atvažiavom. Nu va, tai patį pirmą, kada mes čia atvažiavom vietos, tiksliai parinkt, iškas duobės. Paskui iškasėm duobę, pernakvojom, kitą dieną aplankėm Šiurpilių piliakalnį. Nu, nuo Šiurpilių piliakalnio paėmėm į šitokią gražią kapsulę žemės. Kapsulę puikiai padarė, išgraviravo mūsų vadas Lokys Paulius ir ant jos užrašė partizanams atminti šventa piliakalnio žemelė. Yra Šiurpilių piliakalnio žemelė, KTU ąžuolas. Nu tai čia dar ir toks šūkis buvo iškeltas žygio ir dar mes tą žygį darysim be abejo ne vieną. Te Jotvingių kardo blyksnis nušviečia mūsų partizanų, brolių partizanų kelius. Tai va, šita Šiurpilių žemelė dabar maišysis žymeklyje su cementu ir jeigu jinai gražiai užsibetonuoja. Ir tegu ta idėja buvo, kaip sakant, ta
žeme, to idėjiniu pagrindu, kad tos ryšys niekad nenutrūktų. Gerai, nufilmuojam ir tikrai šitie du objektai bus kaip dipoliai surišti vienas su kitu, piliakalnis Šiurpilių, žymeklis Šlynakiemio. Jau kur drąsiai. Udakas. Taip, dabar va taip į kampus.